bus nuotykių. Sąsia to dalykai. Šiaip ten virtuvė visai neblogai. Svarbingai visai žmonės, kad jau kreatų dirba. Čia klausyk ir gal jiem koks valstybinis egzaminas. Kurie tokie visi gražus vaikinės. Man vienos ir atėjams dar padėti. Tai čia galim. Mamas nori ten. Nu va, dar ir tau paties. Žiūrėk, gal jie supranta lietuviškai, ką? Sako, kur man servidės. Jis, praškas yra. Matau vandeną. Žiūrėk, gražus man šitas berniukas.거기 같이 나갈까? 네, 다 거의 다 됐죠, 선생님. 김치전 두 개 더 나왔어요. 비스티즈 bet kvepia gerai, kaip bulvinis blynas biški. Čia bus kažkoks iš daržovių, a ne? Išklausim. Aš jau pamiršau, tunas buvo net parašyta, man atrodo, ne? Skanu. Skanu? Ar tu norėsi paragauti tokio? Aš tai turiu tarpą. Bet jis aštrokas. Ai, nuokas. Čia čiliuką miškį yra. Užkis pajauta. Čia svalbūnų kažkodėl. Porinu. Aštru, bet skanu. Kas patiks, užsakysim dar vieną. Skanu? Skanu. Man patiks. Ir nėra to riebalo labai jau daug šiaip pasigėrė. Čia liupa miškį yra. Tai skanu. Ne? Tai mes valgysim tavo darbus gerai. Aš turiu tau galvą, ne? Pakartosim, kas labai patiks. Bet šiaip gerai, kad ir čia sustojom. Įdomesnį virtuvę išgalėsim. Pabandysim. Ir panašu, kad gerai. Nu, labai skanus blynelis. Labai sakau, aš tai noriu pakartoti, žinokit jų. Vėl. Very tasty. Okay, thank you. You will repeat, I think. Jo, aš čia pasimčiau visą lėkštę tokių blynų būtų gerai. Kultūra, taip, kultūriniai kelionės. Čia dantų sėdi tokiam garde.